Šeštasis skyrius. Kokia dėkinga ji buvo viešpačiai už malonę sutikti su jo šventa valia, taip sunkiai kenčiant, kaip naudinga jai buvo pasirinkti šventą Juozapą tarpininku ir užtarėjų. Po 4 dienų paroksizmo buvo tokia silpna, kad tik vienas viešpats te žino, kokias nepakeliamas kančias turėjau kentėti. Visas mano liežuvis buvo sukramtytas, tiek laiko nevalgiusi. Labai suliesėjau, o mano ryklė taip susitraukė, kad rodėsi uždusiu. Net vandens nebepajėgiau nuryti. Man atrodė, kad išsukinėti visi mano sąnariai. Galva buvo visai sumišusi ir kūnas suriestas į kamuolį. Tokie sunkus buvo ligos padariniai. Aš negalėjau pajudinti nei galvos, nei rankų. Gulėjau kaip lavonas, jei kiti manęs nepajudindavo. Tik viena dešinės rankos pirštą, rodos, dar galėjau judinti. Nežinojo net, kaip mane paliesti, nes visa kūna labai skaudėjo. Turėjo dviese paklodėmis mane pakelti ir guldyti. Taip tęsėsi iki Velykų. Tik tada, kai niekas manęs nelietė, jaučiausi lengviau. Skausmai dažnai nurimdavo. Norėdama truputį palisėti, apsimesdavau, kad man geriau, nes bijojau, jog jei būsiu paliesta, neteksiu kantrybės. Labai džiaugiausi, kad pagaliau liovėsi nuolatiniai veriantys skausmai. Vis dar pykino, bet koks valgis. Sveikatai kiek pagerėjus, labai troškau grįžti į vienuolyną ir nepaisydamas silpnumo, prašiausi ten nugabenama. Čia laukė mirusios, o atvykau gyva. Tačiau mano kūnas atrodė blogiau negu lavonas. Vien mano išvaizda jaudino visus. Sunku yra prašyti, kaip buvau išdžiuvusi. Vien kaulai ir oda. Kaip sakiau, aprašytosios kančios tęsėsi ilgiau kaip 8 mėnesius. Beveik 3 metus buvau paralyžiuota, nors pamažu sveikau. Garbinau Dievą, kad jau galėjau nors truputį judėti, šliauždama 4 visą šį laiką, išskyrus ligos pradžią, sutikau su Dievo valia ir labai džiaugiausi, nes palyginti su tais skausmais ir kančiomis, kurias iš pradžių kentėjau, visa kita atrodė niekai. Buvo visiškai atsidavusi Dievo valiai, net jei jis būtų panorėjęs mane palikti tokioje padėtyje. Jei ir troškau pasveikti, tai tik dėl to, kad vis galėčiau vidujai melstis, nes ligoniams skirtoje vietoje tam nebuvo sąlygų. Dažnai ėjau iš pažinties, daug kalbėjau apie Dievą, taip, kad visiems kėliau dvasę. Visi stebėjosi kantrybę, kurią gavau iš viešpaties. Kitaip nebūčiau galėjusi tokios sunkios lygos taip džiugiai kentėti. Ši viešpaties duota maldos dovana man buvo labai naudinga, nes padėjo pažinti, ką reiškia jį mylėti. Nuo tada pastebėjau naujų savo dorybių, nors jos nebuvo dar tokios tvirtos, kad išlaikytų mane teisingame kelyje. Apie nieką nekalbėjau, ne mažiausio blogio, ir net kitus sulaikydavau nuo bet kokių apkalbų. Gerai perėmiau vieną principą – nenorėti nė apie vieną žmogų sužinoti ir kalbėti, ko nenorėčiau, kad apie mane kalbėtų. Šio principo laikiausi nepaprastai sąžiningai, nors nebuvau tokia tobula, kad kartais aplinkybių verčiama nebūčiau šiek tiek su juo prasilenkusi. Visi žinojo, kad mano akivaizdoje bus apsaugoti nuo blogų apkalbų. Panašiai buvo kalbama apie mano gimines ir draugus.
kuriems šią darybę įkvėpiau. Deja, kitais atvejais buvau jiems blogas pavyzdys. Dėl to turėsiu skaudžiai atsakyti prieš Dievą. Tai atleidžia man viešpat, kad paskatinau į piktą, nors neturėjau blogo tikslo. Troškau būti viena ir mielai kalbėjau apie Dievą. Radusi, su kuo apie tai pakalbėti, labai džiaugdavausi ir palisėdavau nuo visų pasaulietiškų pokalbių, mandagybių. Dažniau negu anksčiau ėjau iš pažinties, šventosios komunijos ir su ilgesiu vėl laukiau tos progos. Skaityti dvasinio pobūdžio knygas man buvo didžiausias malonumas. Įžeidusi Dievą, labai skaudžiai gailėdavausi. Atsimenu, dažnai nedrįsdavau viduje melstis, nes kaip baisiausios bausmės bijojau kančios, kurią jausdavau supratusi, jog įžeidžiau Dievą. Ši kančia vėliau taip sustiprėjo, kad nežinau nesu kuo ją palyginti, tačiau gailesčio priežastis niekuomet nebuvo baimė, o visai kas kita. Prisimindavau Dievo man duotas malones ir matydavau, kaip blogu jam atsilyginau, įsisąmoninusi, kokia esu nedėkinga, kentėdavau nepakeliamas kančias. Tada suirzdavau ir labai verkdavau, padariusi klaidą. Ir matydama, kaip mažai iš klaidų tą pasitaisiau, kad nei pasiryžimai, nei skausmas nepadeda išvengti pakartotinų nupuolimų, atrodė, kad veidmainiškai verkiau. Maniau, kad naujas prasikaltimas yra didesnis už viešpaties suteiktą pažinimą ir gailesčio ašurų malonę. Tada stengiausi tuoj pat eiti iš pažinties ir, kaip atrodo, dariau visą, ką galėjau, kad susitaikyčiau su Dievu. Visa nelaimė kilo iš to, kad blogio neišraudavau su šaknimis ir tokių progų nevengdavau. Nuodėmklausiai čia mažai te padėdavo. Jeigu jie būtų atkreipę mano dėmesį į pavojų, kuris tebe buvo ir būtinybė nutraukti kai kuriuos ryšius, tikrai būčiau išvengusi blogio, nes nenorėčiau ne vienos dienos pasilikti su sunkia nuodėme. Tokia baimė įgijo per vidinę maldą, o vertingiausia buvo tai, kad toji baimė buvo apgauta meilės, nes aš negalvojau apie bausmes. Sunkiai sirgdama, visą laiką labai rūpestingai saugojau savo sąžinę, kad tik nepadaryčiau mirtinos nuodėmės. Tačiau, o mano Dieve, labai troško pasveikti, kad galėčiau geriau tau tarnauti. Ir kaip tik sveikata tapo mano vėlesnės pražūties priežastimi. Matydama tokioje jaunystėje save, nepajėgančią judėti, ir žemiškųjų daktarų bejėgiškumą, ryžausi kreiptis į dangiškuosius gydytojus, nors kentėjau su dideliu džiaugsmu, tačiau norėjau pasveikti. Tiesa, kartais ateidavo mintis, kad sveika būdama galėčiau pražūti ir todėl geriau būtų likti ligonė. Tačiau vis tikėjau, jog pasveikusi galėsiu geriau tarnauti Dievui. Taip mes save apgaudinėjame visiškai ir visada neatsiduodami Dievui, kuris geriausiai žino, kas mums naudinga. Tad pradėjau šventomis mišiomis ir kitomis bažnyčias leistomis priemonėmis ieškoti savo pagalbos su tam tikromis ceremonijomis susijusių kai kurių moterų praktikuojamų pamaldų nemėgau. Tiesa, tos pamaldos jas pamaldžiai nuteikdavo, bet man tai nepatiko. Vėliau buvo paskelbta, kad tos pamaldos susijusios su prietarais, todėl yra netinkamos. Savo užtarėjų pas viešpatį pasirinkau garbingąjį šventąjį Juozapą,
ir labai nuoširdžiai jam save pavedžiau. Ir iš tiesų aiškiai supratau, kad tai jis mano tėvas ir mano vadovas. Išgelbėjo mane iš vargų, taip pat ir kitų dar didesnių blogybių, susijusių su mano garbe ir mano sielos išganimu. Ir man suteikė net daugiau, negu mokėjau prašyti. Iki šiol neatsimenu, kad ko jį būčiau prašiusi ir likusi neišklausyta. Tikrai, nuostabių malonių man suteikė Dievas, tarpininkaujant tam garbingam šventajam. Jis išgelbėjo mane iš daugelio kūno ir sielos pavojų. Kitiems šventiesiems rodosi Viešpats suteikė malonę pagelbėti vienos kurios rūšies reikalų, o šis garbingas šventasis padėjo man visais reikalais. Be abejo, Dievas nori mus parodyti, kad jis danguje visą, ko tik prašome, suteikia tam, kuris čia žemėje buvo jo maitintojas ir globėjas. Turėjo teisę jam įsakinėti ir jis klausė jo. Ta patyrė ir kiti, kurie mano patariami kreipėsi į jį. Dabar tą šventai daug kas garbina. Ir visi patyrė, kaip teisinga yra, ką čia pasakiau. Jo šventę visada stengiausi švęsti, kiek galėdama iškilmingiau. Tačiau ne tiek pamaldumo, kiek tuštybės skatinama. Nes norėjau, kad visa atrodytų labai gražiai. Tiesa, mano tikslas buvo geras. Tačiau bloga buvo tai, kad į visą gerą, kurį man suteikė Viešpats, įsibraudavo vien netobulybės ir daugybė klaidų. Puošnumui ir tuštybėm buvo labai gabi. Te atleidžia man Viešpats. Kiekvieną norėčiau įtikinti, kad garbintų šį šventąjį, nes iš patyrimo žinau, kiek daug malonių jis man išprašė iš Viešpaties Dievo. Niekuomet nepažinau nė vieno, kuris tikrai jį garbinęs ir ypač jam tarnavęs, nebūtų sustiprėjęs dorybėmis. Man atrodo, kad jau keletas metų, kaip per jo šventę prašau kokios nors malonės, ir jis visuomet išklauso. Jei ko nors ne visai tinkamo prašau, jis duoda man ką nors geresnio. Jei būčiau įžymus asmuo, ir mano raštai būtų gerbiami, norėčiau to garbingo šventojo suteiktas malonės plačiau aprašyti. Bet nenorėdama peržengti savo užduoties ribų, daugelį dalykų aprašau trumpiau, negu norėčiau. Apie kitus dalykus kalbu daug plačiau, negu reikia. Čia, kaip ir visur, kas yra gera, man trūksta supratimo. Kas nenori manimi tikėti, iš meilės Dievui maldauju. Te pabando. Jis pats patirs, kaip gera šiam garbingam patriarchui atsiduoti ir jį garbinti. Ypač jį turėtų mylėti sielos, atsidavusios vidiniai maldai. Nes nežinau, kaip galima atsiminti angelų karalienę, kūdikėlį Jėzų ir nedėkoti tam šventajam už globą. Kas neranda savo mokytojo, kuris jį pamokytų vidinės maldos, tas te pasirinka šį garbingą šventąjį ir nepaklys. Te suteikia man Viešpats jėgų, kad aš drįsdama apie jį kalbėti, nesuklupčiau. Laikau save vieša jo garbintoje. Tačiau taip pat aplaidžiai jam te tarnavau ir jį te sekiau. Tai šis šventasis savo gerumu paveikė, kad galėjau pakilti ir vaikščioti. Tačiau aš nedėkingoji šiuo geru piknaudžiavau. Kas būtų galėjęs pasakyti, kad tiek daug ir tokių didelių malonių gavusi, taip greitai nupulsiu. Argi galėjo kas tuo patikėti? Tada, kai Viešpats man suteikė dorybių, kurios skatino jam tarnauti. Kai mane, buvusią T
taip arti mirties ir didžiame pavojuje amžinai pražūti. Viešpats kūną ir sielą prikėlė, kad visi mane mačiusiai nustebo. O mano Dieve, dabar tai rašydama, tariuos iš tavo malonės ir galestingumo galinti, kartu su šventuoju Pauliumi pasakyti, kad nebe aš gyvenu, bet tu mano kūrėjau, manyje gyveni. Jau keleri metai, kai tu mane tarsi laikai ant savo rankų, aš pastebiu savyje pasiryžimus ir troškimus ir rodos, kad per tą laiką juos vykdžiau troškimus ir pasiryžimus, nemenkiausių dalykų nenukrypti nuo tavo valios, nors dar gana dažnai, kad ir nesąmoningai, tavo didybę žeisdavau. Taip pat tikiu, kad iš meilės tau galėsiu imtis ir sunkiausių darbų, ir iš tiesų tavo padedama jau ne vieną darbą sėkmingai atlikau. Nemėgstu pasaulio, nei to, kas jame yra, ir tariuosi besidžiaugianti vien tik tuo, kas iš tavęs kyla. Visa kita, man atrodo sunkus kryžius. Tiesa, galiu klysti. Galbūt minėjau dorybių, visiškai neturiu. Tačiau tu matai viešpatį, kad aš nemeluoju. Bijau viešpatį, kad tu manęs neapleistum. Ir tai nėra be pagrindo, nes jau žinau savo dorybių silpnumą, ką pajėgčiau, jei tu man nepadėtum ir nestiprintum. Neapleisk manęs, viešpatie, ir dabar, kai viskas manyje atrodo gera, nežinau, kaip galima šį gyvenimą mylėti, kai viskas jame taip netikra. O mano Dieve, laikau negalimų dalykų palikti tave. Tačiau, juk taip dažnai pasitraukdavau nuo tavęs, štai ko visada turiu bijoti. Jei tu nors kiek atsitrauktum nuo manęs, tikrai skaudžiai pulčiau, nuo su visu iš tavęs gautų gėrių ir gerų. Tačiau, tau garbė per amžius. Nors tave apleidau, tu manęs neatstumiai. Ir visada tiesiai savo ranką, nupuolusiai padėti. Bet kaip dažnai, o viešpatie, nenorėjau imti tavo rankos ir klausyti tavo balso, kuris mane šaukė. Apie tai toliau papasakosiu.